žodį suteikimas. Jos ekscelencija, prezidentė. Gerbiami teisėjai, šiandien jūs prisiekite ginti valstybės konstitucinę santvarką ir saugoti konstitucijos viršenybę. Čia noriu pasidžiaugti, kad jūsų matome didžiulę teisinę gyvenimišką patirtį. Matome jauną veržlumą ir minties originalumą. Labai tikiuosi, kad visos šitos savybės prisidės prie to, kad mūsų konstitucinis teismas išliks labai svarbiu, labai reikšmingu institutu, bet taip pat ir labai savarankišku. Taigi, gindami šias fundamentines vertybes, įsipareigojate ginti žmogų, kiekvieną Lietuvos piliečių, nepriklausomai nuo socialinės padėties, pažiūrų, kalbos, įsitikinimų. Pasižadėte daryti viską, kad konstitucijos kiekvienam garantuotos žmogaus teisės ir laisvės nebūtų pažeistas, o apgintos. Prisiekdami paklusti tik Lietuvos Respublikos konstitucijai, įgijote garbę ir kartu milžinišką atsakomybę aiškinti pagrindinius šalies įstatymus. Naudodami šią jums suteiktą galią, ginate visuomenės interesus, stiprinate valstybės teisės pamatus. Todėl esu tikras, jog darysite tai visą širdimi, negalėdami jėgų ir laiko ir ryžtingai atmesdami bet kokias įtakas ar bandymus išnaudoti konstitucinį teismą politiniams tikslams. Gerbiamieji konstitucinės teisės žinovai, kuriuos matau čia, nuo jūsų sprendimų priklausys mūsų pasitikėjimas vienas kitu, mūsų sąžinės ir mūsų valstybės. Besąlygiška ištikimybė konstitucijos raidė ir dvasiai tebus visų mūsų sprendimų pamatas. Todėl, sveikindama darbą pradedančiuosius, nuoširdžiai dėkoju ir visiems išeinantiems. Ir labai tikiuosi, kad jūsų patirtis ir žinios dar bus reikalingos. Ir kad jūs dar dirbsite valstybėje. Todėl, tikiuosi, kad konkrečiai savo darbais, tvirtinusiems valstybę ir tikimai tarnavusiems žmonėms, jūs galėsite panaudoti savo patirtį ir toliau. Jūs visi garbingai išlaikėte išbandymą ir jūsų sukaupta didžiulė patirtis ir toliau mums visiems bus naudinga ir išliks reikalinga. Todėl aš jūsų sveikinu ir linkiu ir naujai ateinantiems, ir liekantiems, ir išeinantiems, neblėstančios energijos. Ir tai visuomet jūs lydi Lietuvos žmonių pasitikėjimas ir visų kolegų pagarbą. Ačiū.